Ar žinojate, kad jūsų telefoną yra žiauriai lengvai įsilaužti? Okei, ką aš turiu minį įsilaužti? Tai gal ne taip įsilaužti, kad ten prisijungti ir pamatyti nuotraukas ir panašiai. Bet pavyzdžiui, aš galiu paimti, paskambinti mamai. Nors šiaip atidarius telefoną ir bandyti kažkaip paskambinti, bet žmogus neįmanoma dar. Visiškai naudojant tik Siri pagalbą. Žinote, hey Siri. O, matot, va šitas dalykas. Ir šitas Siri veikia tavo balsą. Jeigu aš sakau, hey Siri, jisai atsidaro. Na gerai, gal aš biškį per aukštai pasakiau, kad tik tai neatsidaro, bet jisai būtent reaguoja pagal mano balso dalį. Nes mes Siri naudojam, kaip pavyzdžiui, reikia surasti telefoną. Pavyzdžiui, ieškai telefoną. Hey Siri. Aha. Girdėt? Labai akivaizdžiai girdis, kad pavyzdžiui, ant sofas palikai. Mes sugalvojom padaryti tokį challenge, kur mes turim 10 bandymų atkartoti viens kito balsą ir pažiūrėt, ar Siri sureaguos. Nes jau aš dabar pasakysiu, hey Siri. Manot, neveikia, tai vadinas, man reikia bandyti ir bandyti. Kam per tos 10 kartų pavyksta aktyvuoti Siri, gauna vieną tą. Pralaimėjęs turės su rūbais šokti į ežerą. Vėliau taip sugalvojo, aš galvoju, kokį kiaušinį suvalgyti kažką, bet legit varysim į ežerą ir su rūbais kažkas įlys, kas pralaimės. Bandom hakinti viens kito telefoną. Tai gerai, kas pirma? Tu. Nu, okei, okay. Tai pirma, kaip galėjau pasakyti, kaip reikia pasakyti? Hey Siri. Okei. Okay. Stop. Okay. Hey Siri. Hey Siri. Čia man tas va. Hey Siri. O čia mano. Aš čia per nesam. Bet tikrai, aš vieną pagau, tai vaikai gerai, gerai. Hey Siri. Hey Siri. Bet tai what the fuck, blek, baigi. Dabar kiek pradžiūrėk, jeigu Siri yra aktyvuota, aš galiu paninti kažkam paskambinti. Hey Siri. Call Martas. Calling Martas. Matot? Calling Martas, viskas, aš skambinu iš Kamilės telefono, nežinant jos pasvardą. Prašom, ta prasme, see this shit, čia hakinimas. Pasakyk dar kartą, man. Hey Siri. Okay, turiu. Hey Siri. Bet tai visiškai kitoks tonas. Jo, bet tai pavyksta, o kodėl pavyksta, aš nesuprantu. Pavyksta, bet visiškai kitoks tonas. Bet tik ta. Kažkas maudysis ežere. Svarbiausia pati pasisiūlė, okay. Hey Siri. What the hell, aš neįlipau. Bet visiškai ne, nesakysiu. Nu, tai gerai, pasakyk dar, kad pasakyk tu. Ne, nesakysiu. Hey Siri. What? Čia fake, man tarp mūsų galas. Hey Siri. Call mama. Calling mama. Aš to. Man tai galima pagint patrolint, bet tai geras, okei. Good luck. Na gerai, aš šis... Mano gal koks settings reikia taip nusakyti. Bet gali būti, iš tikrųjų gali būti. Nes šiaip taip lengvai neturėtų veikti, man pačiam keista. Nu tai tu pasakyk. Gerai. Hey Siri. Va, matot? Tai dabar Kamilė turi atkartovat, kad tą lemputį užsidėkti. Hey Siri. Ne, ne, čia tavo. Gal mano? Bet gal tavo taip gerai. Kodėl? Tai tau pavyko? Tu... Man atrodo, tu pavyko iš pirmo. Čia mano kalba. Bet tai nerodė to. Jo, nerodė, bet man atrodo. Tu padarėjai, jeigu jis kalbėjo, reiškia something worked. Ok, bandyk. Hey Siri. Pasakai Siri. Nes tu tai sakai. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. It doesn't work. Hey Siri. Bandysiu stipresnė. Tai tu... mano sugėdė. What the hell? Kodėl taip jau įdavo? Hey Siri. Hey Siri. Išėjau. Aš žiūrėjau. Bet dar labai ploju. Hey Siri. Simple. Hey Siri. Bet klausa to. Dar žiūrėjau, dar žiūrėjau, manik. Hey Siri. Tu aukštesnis, aš sakau, kad žemesnis. Na tai gerai, aukščiau manik. Hey Siri. Aš nuoširdžiai negalvoju, kad jeigu kartu pataikysiu, bet ar man čia taip gerai gaunasi, ar... Man atrodo, kad tiesiog Kamilė, kai setupino savo Siri, tai gal ten kažkas su failinai? Bet dabar žinai, kas tavęs laukia. Gal nebepublikuojam šitą video ir kad nereikėtų man. Varom dabar prie pležo, nes Kamilė su rūbais turės į maudytis, lol. Nu ką, mes prie žiūriuko. Kamilė, kaip jauties? Nuoširdžiai. Aš labai nenoriu. Tai ir daug žmonių, tai bus ekstra gėda dar. Ekstra gėda. Tai ar tu tikėjaisi, kad taip greit pralaimėsi? Ne. Seim, iš tikrųjų. Man telefonas yra brok. Aš irgi nesitikėjau, kad tu taip greit pralaimėsi. Aš irgi susiplafkiam, nes nu blemba. Man čia vienai Kamilė leis maudyti, aš irgi noriu gal pasimaudyti. Nu tai, we're all in this together. Ne, aš tai apsikeičiau į plafkės panašiai, o visiškai nesikeitė rūbų.
Grinai su kuriais filmavosi, su triusikais. Su kojinėm. Su kojinėm. Tai pirmas įspūdis, kad labai nefaina yra su kojinėm, būtent smėlio, niekada gyvenime nesu patyrus tokį jausmą. Tai einu. Ne, man, aš visi kartu. Labiausiai bus nefaina su kojinėm. It's okay. Pabraido. Pradavo story. Kaip braido. Koinės? Pamiršot koinės nusimaut? Kodėl su koinėm? Kodėl su koinėm? Su koinėm? Why? Kas blėt su koinėm per vandenį vaikai? Hey, jau, kodėl su koinėm? Ar jūs su koinėm vandenį? No, what the fuck is your problem? Kodėl su koinėm? Ai, fumoj tikrai, nes kodėl nebus evidence. Fumoj. Man taip nefaino su tom koinėm. Same. Čia didžiausias dalykas. Ką gali? Kodėl tu sąlygas nuo jau sudarinėjai? Davai. Okay, papūgai. Yay! O, tas temperatūros pasikeitimas. Čia nėra taip bad. Tas koinės yra šlikščiausias dalykas. Apasme, pabandykit su koinėm įlysti vandenį. Taip keista. Atrodo, kad kažkoks oro sluoksnis tarp tavo kojų yra. Gali mano koinės išplauti? Man meluoji. Mano koinės gali išplauti? Padaryk kadrą kaip grėžies.